Labas rytas! Atsigavęs vieną dieną pertrauką padaręs, sveikinusi su jumis iš Albufeira miestelio, ten, kur ir apsistojau paskutiniu metu. Tik vakar praleidau visą dieną tiesiog kambarį, nes pylė kaip iš kibiro. Tai išsiploviau rūbus, pavalgiau, biškuką atsistačiau, išsimiegojau gerai, biškį pamontavau video ir dabar vėl leisiuosi į kelią. Šiandieną irgi pranašauju lietų ir priešinį vėją tokį, tai nesitikiu daug nuvažiuoti, o kai bus žiūrėsim, kai važiuosim pakeliui. Šitas Albufeira miestelis yra garsus savo irgi baltais, va tokiais, kaip nėra jie labai balti, bet va tokiais pliažais. Ir uolom dar šiek tiek uolų yra, bet jau ten trupučiuką lygiau yra. Bei savo miesteliu. Jisai, kaip sakantas, Albufeira yra iš arabų laikų dar, nes buvo kažkadagi tiek Ispanijos dalis, tiek Portugalijos dalis buvo užimta arabų ir jie čia įkūrė savo irgi miestelių vairių, pristatė pastatų, tai ir tas arabų pasaulis vis dar atsispindi šiais laikais, nes tos siauros gatvelės yra likusios, tokie balti namukai irgi gal iš arabų laikų yra atėję, galima sakyti. Tai turi savotišką žavesio šitas miestukas, dėl to jis tapo tokiu populiariu, labai daug turistų atvažiuoja. Ir iš tokio žvejybinio miestelio, čia buvo žvejybinis miestelis, jisai tapo tokiu kurortiniu miestu, gana triukšmingu iš tikrųjų, nes aš beveik centre buvau įsikūręs ir ilgai iki vėlumos garsiai muzika grodavo kažkur baruose ten centre, tai žmonės atvažiuoja čia biškukai ir pasilinksminti, pasitūsinti. O, čia dar ankstyvas rytas, šiandien pavyko 9 ryte išvažiuoti. Tai tikiuosi. Spėsiu iki 11-12 dar pavažiuoti, nes mažiausiai lis tuo metu. Tai gal numinsiu iki Faro šiandieną. Toks tikslas iki Faro pabandyti numinti. Faro irgi Portugalijos miestukas, turbūt daugam žinomas, nes ten oro uostas yra. Ir taip pat ten turistų daug atvažiuoja turbūt, bet aš tenai nebuvęs. Pažiūrėsim, kaip tas miestelis atrodo. Beje, ką tik nulijo prieš man išvažiuojant. Matote, asfaltas ir šaligatvis šlapės. Ir aišku, dar gausiu lietaus, aš net neabejoju. Nes vietiniai sako, kad audra bus šiandien, audra. Nors ta audra jau, nežinau, čia kokios 3 dienas pas juos yra. Bet jinai tokia ta audra, kad tiesiog daug lyja. Šiandieną važiuoju labiau tokiais asfaltuotais keliais, nes buvo man taip atrodo variantas važiuoti ir arčiau pakrantės, kur yra tokie smėlėti žvyrkeliai, bet kadangi ten palijo visą parą beveik nesustoja ant lijo, tai nerizikuosiu ten nevažiuosiu, nes tikrai bus pelkių daug ir visas purinas grįši, jokio malonumą važiuoti dabar. Irgi tokie, mato, dviračių takai, važiuojant padaryti labai smagiai važiuojasi ir tiesiog geras oras, kol kas nėra saulės. Net nesidipėjau saulės kremu, tai žiūrėsim, bet už poros valandų vėl praneša, kad vėjas pakils ir pradės lyt. Tikiuosi spėsiu iki Faro nuvažiuoti. Fare žiūrėsim, jau irgi orus pasitikrinsiu, nes šitie orai keičiasi, kas porą valandų jau keičiasi. Jeigu Fare rodys, kad nelis, tai gal dar toliau važiuosiu, nes čia važiuoti labai lengva, labai paprasta. Pakilimo nėra, o čia praktiškai važiuoja visur lygų, tai galima gan nemažai nuvažiuoti. Šiandieną tokio labai daug nėra, sustojimų daug tokių, bet kiek čia važiavau, mačiau yra daug tokių golfo laukų. Čia turbūt labai yra paranku daryti tas golfo laukus, nes yra lygų. Yra tokios kalvelės, bet lygų, daug tokių pelkių, ežeriukų. Ir tuo labiau dažnai čia būna saulėta, geri orai, netoli pliažai būna, tai turtingieji
turtingieji, tie, kurie mėgsta golfą žaisti, čia turbūt atvažiuoja dažnai. Vizualiai neatrodo jis patrauklus šitas miestelis. Žiūrėkit, kokie pelkynai. Aišku, dabar gal biškį atoslūgis yra. Lygų, ten vat miestukas matosi. Tai štai atvykom į Faro miestą ir negavau nei vieno ir negavau nei vieno lietaus lašelio. Tai pasisekė. Gal pasitikrinsiu orus, gal iš vis čia net nebus to lietaus. Bus galima ir toliau važiuoti tada. Čia trukdau žmonėms, visi nori fotkintis prie šitą. Aš pastačiau dviratį. Gerai, bėgu iš čia. Tai va dabar stabtelėjau kavinėje suvalgyti kažko tai užkasti, kavos ir šiek tiek tokių bandelių. Viršų kalba televizorių, tai gali būti sunkiai suprasti, ką aš kalbu. Aš manau, kad važiuosiu toliau, nes atrodo lyg ir nelėjau ir jeigu įlis labai silpnai. Man atrodo lėksiu toliau. Taigi su debesiu sūriu ir su kumpiu. Croissant. Toks šeifo. Ta kavinė ir vertina tokia irgi vidutiniškai. Bet man tai gerai. Visai skaniai. Ir čia visai netoli jau yra Ispanijos siena, tai man čia Portugalijoje, kaip ir paskutinės dienos, liko. Šiąnakt gal mėgosiu dar Portugaliją, bet jau rytoj turbūt turėčiau kirsti Ispanijos sieną. Tai bus pirmoji mano kelionės kirsta siena. Jau bus rytoj turbūt. Jūs tik pažiūrėkit, kokį gerą turiu dviračių taką. Faina. Mačiau, buvo pažymėtas tas Eurovelo maršrutas, kaip aš sakiau, kuriuo aš seku. Dviračio ženklai. Užsidėti. Tai čia Eurovelo maršrutas, kuris, sakiau, eina per palei Atlanto vandenyną. Nuo šiaurinės Norvegijos iki pat Portugalijos. Bet žinoma, kadangi aš nevažiuosiu į šiaurę, bent jau neplanuoju kol kas, tai aš tik tai laikinai šito maršruto važiuoju, o po to aš iššoksiu į Viduržemio jūros maršruto, irgi Eurovelo 8 maršrutas vadinasi, Viduržemio jūros, bet irgi ne nuo pat pradžių. Pradėsiu biškį vėliau, papasakosiu daugiau apie tai.
biškį pradėjo lyt. Ir vėjas pakilo, tai manau, kad reikėtų kažkur įlysti, pavalgyti. Kokį pastogę reiks susirasti. Koks stogelis, kad būtų nuo lietaus. Ir pavalgyčiau. Čia suliukų yra, bet ant tokių tiesiog atsisėsi ant lietaus. Po medžiu irgi ne kažką. O, matau, saulės kažkokia elektrinė, bet jau norėjau sakyti, eisiu ten, bet matau, kad čia vartai užrakinti. Nuo lietaus kažkaip. Nuosavybė kažkaip. Ne, čia užteks save kankint. Reikia kažkur stoti užvalgyti, nes jau senai nevalgiau. Tikrai man reikia pasistiprinti. Aš važiuoju, atrodo gerai, bet tikrai žinau, kad nėra gerai. Važiuoti jau nežinau, kiek čia važiuoju, porą valandų turim. Gražu, aišku, viskas tvarkinga, bet mano stogelio tai nerasi nieko. Bandau. Lengvai. Bananai kyšo ir tiesiog šaukė. Valgyk mane. Man norėčiau sukapuoti. Taški anglį vandenių. Tai pagaliau radau vietą. Va, žiūrėkite. Jau staliukas paruoštas. Atsisėst, bananiukai, šokoladas ir kefiriukas. Toks keistas derinukas, bet užkandžiams ir poilsiui bus pats tas ir pasislėpimui nuo šito tamsaus dangaus, vėjo ir lietaus. Va, minasi visai gerai. Tas sakinius gal ir kiek nusimčiau. Minasi visai gerai, visai smagiai čia minasi. Nu, aišku, nėra pakilimo dėl to turbūt. Tai labai kažkaip malonu netgi, kad ir prieš vėją. Šiek tiek gaunu vėją, gerai, nebešnekėsiu, reikėtų valgyti. Dievai, tokį lietų pakliuvau. Viskas sušlapia. Reikia imti kažkokį kambariuką. Norėjau pasiimti šiandien kempingą, bet žiūrėjau, vėl orai pasikeitė. Buvo rašyta, kad nuo 5 nebelįs, dabar nuo 7 nebelįs, tai reiškia iki 7 dar pils va taip, o temsta prieš 7, tai kaip ir šlapia visur bus, tai vis tiek reikia imti namuką kažkokį kambarį, bet tokį pigaus kaip praeitą kartą tikrai nepavyks čia gauti. Pikau vieną tokį hostelį ir pasimėjau kambarį. Leido dviratį čia prisiparkuoti ir palikti apačioj. Tai palieku su keliais krepšiais. Vieną savo kambarį. Tai iš tikrųjų brangi vieta, čia brangus toks miestelis, tai čia brangiausiai mokėsiu už kambarį šiame miestelėje. Kiek mokėjau apskritai? Gal ir buvo galima pigiau atrast, bet ten jau reikėjo važiuoti per lietų už miestą. Tai teks pasilikti čia, bet pusryčius gausiu čia to. Toks labai stilius labai keistas, atrodo kaip ligoninė vaikštai. Tos plytelės, tokį įspūdį duoda. Bet šiaip visur tvarkinga, gražu. Atrodo. Ir čia man patiko tas dalykas, kad yra terasa. Ir ten matosi senovės romėnų siena buvusi. Kažkokia. Bet kaip įdomiai apstatė visą tą aplinkų ir liko tokia iškasta čia. O man dar į viršų reikia.
Kambarys irgi toks, nepasakyčiau, kažkoks labai jaukus ir mielas. Toks man kaip bendrabučio kambarys. Visiškas bendrabučio kambarys toks. Tai... Nežinau. O, mes turime irgi vaizdą į romėnų sieną šitą ir čia šiukšlyną biškį. Sau kaip pila. Nu ne, šiandieną vėl be kempingo, bet jau po to prasidės geresni orai, bus vasariški orai, galėsim biškį kaip pigiau išsimiegot ir kempinguose ir gal gamtoje kur nors irgi išsimiegosim. Tai va, tiek dabar išsidžiovinu visas, persirengiu ir kažką reikės gal iškoti pavalgyti, kur nors kokią vietą ir ilsėtis. Krendam į lovytę šitą ir ilsimės.